Mūsų daugiau nei 6000. Tačiau kiekvienas turime kažką savito. Su kai kuriais mes kartu jau visą gyvenimą. Nu, tai 40 kažkur tai 2 metai. Ui, nuo 79 metų. Ir vaikai gimė, ir anūkai yra. Mus supa nenuspėjamas pasaulis. Bet nuo to tik įdomiau. Žemės drebėjimą prisimenat? Toks kaip viesuliukas, toks taip prasėjęs. Laikiau televizorių, kad nenuverstas pasadutas. Tik pradėjo medžiai krenta iš vienos, pažinai, tas laužyt, apsisakiau. Ir tą sadutę ten lovai raminau, kad dar ne pasaulio pabaiga, žinai. Esame pačių netikėčiausių istorijų dalyviai. Va tokia va skilutė. Mažyti. Šaldytuvų kameras naudoja žmonės, nu, papaima, žinai, vat kur būna, pakabinas medžio. Sulenki keturgubai. Arba duoninės kokias, va tokias, va. Ir kažkaip ten... Mano šuo nekanda ir šuo į koją įsikandęs laiką, žinai. Žinot, mes neturim savo fanų klubą. Laukiu, kol atvešiu ten. Vieną vis tiek rasi, kuris skiriasi. Tarkim, nuėjęs kraštelis kažkur, ten, kur turėjo būti medis, pavaizduotas koks nors ten antis. Turi pareiti. Su nekantrumu tokiu. Kad neši suteiki džiaugsmą jiems didžiausiai. Nes svarbiausia yra ryšys. Vienas žmogus, tai jis visada ypatingai laukia. Nu, gali būti, tiek metų praėjo, dar mane prisimėti. Vėluoji kažkiek tai jau skambina. Bet vien dėl to verta dirbti, žmogit, yra. Tai kasgi mes tokie? Mums tai romantiškiausia profesija pasaulyje.